Aspettala, me. Na, žvirblė. Vos tave suradau. Tai ką, taip ir tupėsi čia visą laiką pasislėpęs? Gal, juk taip geriau visiems. Aš kaip pabaisa. Kodėl? Kodėl? A tu matai, ką aš Simonui padariau? Buvau tarsi apsėstas. Neteisinu tavęs, bet nesakau, kad Simonas nebuvo to vertas. Niekas nenusipelno būti primuštas manęs. Tiek Vaslaus Lopėza, tiek kiti jo brundukai. Sės viską buvo galima įspręsti taikai, be sulaužytų šonkaulių ar sudaužytų veidų. Juk galų gale, tam yra kalėjimas. Na, tu teisus. Gal. Na, tiesa, kaip tiem kontoriniam baigės? Na, jei nuliptum žemyn, tuomet viską papasakočiau. Gerai, tuoj, palauk. Greičiau pradėjo lietus lygti. Tojo. Uaaa! Ar tau viskas gerai? Būna ir blogiau. Na ką, sėsk, papasakosi? Palauk, tai kiek pasės. Nu, tai pasakau. Na, Simonas apkaltintas turto prievartavimu, vagystėmis, kontrabanda ir daug kitų nusikaltimų. Tad manau, kad išvystėm tikrai negreit. O kaip ta nu ta juoda žodžiu, detektyvė, kaip ta? Nebijok, už Simono dangstymą jį gaus, kol nusipelniusi. Jo, da, palaikyti skėti. O pačios koks likimas laukia? Kaip matai aš čia? Tai tipo tave paleido. Na, kadangi aš išdrįsau atskleisti Simono aferas, tai apsiribosiu viešaisiais darbais. Tikiuosi grėblių paskolinti turi. Haha. O ką, likusią vasarą veiks? Ko gero, pirmiausiai kreipsiu į liudytojų apsaugos programą. Žinai, Simonas ir kalėjime bus Simonas, žinai, iš turišių, iš kapstys, suras, suspardys, sumurs, sudaužys, sukapos, paskandys, į betonuos, vėl suskapos, vėl paskandys. Nu, paskui reiks tą duką atsiprašyti, nors nežinau, tai aš pridirbau, bet vis tiek reik. Nu, ten ne tavo šiaip darbas, bet tai... Nu, vis tiek atsiprašysiu, blogiau nebus. Nu. Atrodo, jau nebelyja. Labas čia aukštas ir... Know what's worth fighting for when it's not worth dying for. Žurnalis, kėti. Nekrypkite nei man į dėmes. Teiskite. 21 guns. Lay down. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa, I gotta cool her down. She won't bring the room to ground on the dance floor. Whoa, she's fire burning, fire burning on the dance floor. Good. She's fire burning, fire burning on the dance floor. That little shorty's fire burning on the dance floor. That money is a masterpiece. The order is one in every 100 years. But ain't no matter what I'm afraid of golden lanes. Little mama game is about to change. She'll be on covers over the world. Blow that crazy flame away. I take my red.
man tai nejaukiai. Vienas, trys, važiuoju. Na taip. Tai jis jau filmuoja, nu taip, vienas, trys, vaidin. Tai na taip sakys. Nu, na taip sakys. Ne, nuo Lauros. Pameni Laurą. Pana. Jis ne... Žinai ką? Pasimko. Varom. Vieno žodžiu, du buvo, ką žinau, įlipau, sakau, jeigu papuškiu vienam antram, kur apatūrė ir tapu. Dar šiltu! Ne, nu... Siuo, koks tavo reikalas? Būtė ir tavo glaukia? Kaip... Ne, čia, tu nereikiu. Nu, ką va, čia ten atvarė, kiebras, buvo, ten iš... Tai jau man, kurie ten galbūt čia, žinai. Iš asieninkų buvo atvarę taurą genėlį. Galvoju, tai... Gerai, davai, pažiūrėti grįžti. Asalai. Nežveng, va. Oi, nekšė. Tai ką, viršininkė? Viršininkė? Ne. Tik nereikia, mes viską žinome. Šis niekšelis mums perdavė visą informaciją. O dėl... O... Turėsi progą. Buvo, bet čia neužmuš. Tuo. Pimeny, tu bent žinai, kaip suknisai mano sus reikalus. Asilė. Asama būrė, dabar asama būrė, sako. Trys važiuojam. Na da, biškį įkalam. Davai, davai. Aš balbekas į tą. Kur tokį galai? Laurin čia vakar išvėrė. Iš mano būrį įsivaizduoju per nykščių. Nu, visai ką. Nu. Rūkštis. Aš atsibodau ties pabaigą. Sako, rūkštinės šaus asistatėms bus girdėjai. O, čia visai nebloga turinio yra. Mažutė. Ei, brangas. Oi, dėl. Ačiū, dėl. Ei, žinai, šią miestelį geresnė skylė, nei mano skylėje. Tai jeigu čia tik samagonas, tai kas čia dabar? Ateik čia. Sakala, sklepas. Jeigu nemokė skaityti, tai eik. Na. Na, Andriu, neblogai tu čia pavarėjai. Gėdis, ar... Puiku. Tiesiog labai šaunu. Ach, tu kur mus... Ša, e, būkit malonus, kaip paskui filmuom. Nu, Sandra! Žinojom. Ką? Kas buvo? Apvogė mane. Nu, kas buvo? Nu, kas buvo, sakyk? Sakyk, kas buvo. Varba čia už... Aš jiems svabinės... Stop, tu tai esi... Davari. Gerai, va. Visi, o, puikiai, dabar sakyk. Na, lygiai. O tai, tai gal, taip, čia žiūrėjai, tada atsisuk. Ar matot? Matot, ką aš jau sakau? O kameros? Danas, taip galvoju, kad per lengva buvo. Jūs! Ant mano stalo! Ir dar tas šlikštynis išprievartavo mano šonį. Aš tok pasdaknai nežinau, ką padaryti. Mano lės. Matyt, per daug. Vis taip į čia gerai. Auks, penelio grįn. O, nevadasi. Ai, pro ten, nu. Paskutinį kartą. Paskutinį sveikas. Va. Šis natuoja.
Nežinau, ką jie padarys. Žinai, man koks tas žiauras būna, kai supyks. Žinai, ne? Aš jos kai surasiu, tai užmušiu vienoj. Aš irgi... Kas man pagė mano namus? Išpagė viską, televizorių, magnetlapą, tai nieka. Svarbiausiai, paėmė mano apatinį krikotašą visą. Pažiūrėk, nieko neturi, žiūrėk, nieko. Gerai, dakam. Nu, lint, negali. Aukščiau gali išlįs, lemba. Tada staigiai. Aš jam pušiam. Taip, staigiai, išlįs, nu. Nu. Ruoli! Laikyk tos pacotus! Da, bė... Sveiki, papūrai! Gali tvarkyti tai? Gerai, susitvarkykit, nu. Tai tu man pasakyk, kad... Greičiau. Opa tu, o pėsą, nu pėsą. Nu nebėjau, kos kartas. O tau, tau su pingalis. Sargi. Opa tu. Aš nu pėsą. O ta su trauka, su benis, su problemu taukia? Opa, to. Nu pėsą, nu pėsą. Nu kartams, ne pyk. Tau rūkšmys su bengaliu, tas šūdžius. Geriausias žmogas pasaulio traukdo, netraukdo turbūt.